Naudodamasis progą sveikinu šiuolaikinio šokio kolektyvo Plazma bendruomenę, nebijau taip sakyti bendruomenę, nes 15 metų veiklos, aktyvios veiklos šokių populiarinimo srityje ir 6 tūkstančiai žmonių užkrėstų šokių, tai iš tiesų įspūdingas rezultatas. Todėl labai nuoširdžiai sveikinu dar kartą Plazma, sulaukius jubiliejaus, pasiekius puikių rezultatų, tapus populiaria ne tik Klaipėdoje, ne tik Lietuvoje, bet ir Europoje. Ir linkiu, kad ir ateityje ta gera energija, tas geras nusiteikimas, pelnytas populiarumas lydėtų jūs visose jūsų darbuose ir kad visose jūsų šventėse, visose jūsų koncertuose, visur, kur jūs dalyvausite, garbingai neštumėte miesto, kuriame jūs augote, subrendote ir kurio vardą garsinate Klaipėdos vardo vėliavą aukštai, aukštai iškeltą. Tad su švente jūs visus, kuo geriausias jums kloties ir pačių didžiausių pasiekimų nuostabiame šokio pasaulyje.